Gerą vakarą, gerbėmieji žiūrovai ir žiūrovės. Turime solidų medijų centro vaizdo signalą iš Šiaulių arenos. Pastatą kaip tik dabar galite matyti ir grožėtis savo ekranuose. Netrukus startuos BCF LKL rungtynės tarp Šiaulių ir Kėdainių miestų klubų. Regimantą Minotą. Lukauskio metimas iš trijų taškų zonas ir čia atsidaro veteranas. Daugas Lukauskis iki galo drąsiai ir užtikas. Perimtas kamuolys, proga greitai atakai, krestininas iš viršaus, kamuolys akimis ir atstovai. Ričiksono perdavimas Vamblytų, čia dėjimas iš viršaus. Auklės Furmanavičius, Lukošius taip pat taikštė, Orelikas iš pokrepšio. Na, iš pat atrodė, kad galbūt Vamblyčius. Nesivežti link krepšio. Jo, bus pranga metimo laiku. Sergitaškis, suprantama, trys taškai skaityti, bet Jonkus nepataiko baudos metimo, užtat Berfildas. Jonkos buvo rizikingas perdavimas, perimtas kamuolys, Kazakauskas greitaime polime. Dabar prie Karniausko liko relikas. Berfildas krašte, Fridriksonas neapsigina. Dar vieną tritaškį. Visų atakų iš eilės užbaiginėti gal nebūtų išmintinga. Vamblytas, kamuolys skrodžia tinklelį. Dar vieneras rungtynės. Kauno Žalgiris prieš Klaipėdos Neptūną. Vamblyto blokas per visą istoriją. Tos gražus simbolinis pasiekimas. Kalaidzakis iš toli, trys taškai. Vienas taškelis. Beržės iki galo Gediminas, bet tik ilgos Lukošiaus rankos sustabdo tuos kelius link taškų. Ilgas perdavimas per visą aikštą ir Kalaidzakis vietoje jo užmestas kamuolys Lukošiui. Galbūt kiek per aukštai nepavyko kamuolio patogiai pasiekti Lukošiui. Čia greitai kamuoliai. Jonkus. Pats atakuoja krepšį ir po šio tikslaus tolimo šutokose kamuolys. Jonkus, Furmanavičius, nu tokia neįpatinga šiaulių ataka, bet... Furmanavičius krašte, besibaigia atakai skirtam laikui. Kontaktas pražangos nėra taškų taip pat. Skuodžio greitai į priekį Nevėžis, Kalaidzakis du taškai, rezultatas tampa žmonėms. Aišku, stebint rungtynes namie, na, saugumas rodo maksimalus, čia maksimaliai Lukauskis. Laisvas Orelikas iš toli. 3 taškai, lygo, 45. Greitai nubėgė. Jie taką gali rungtynes laimėti, Kariniauskas meto. Ojojoj, kiek nedaug trūko Vaitui iškovoti pergalę. 87, 85.